visi, ačiū, kad užsukote į mano kanalą ir šiandieną mano kanale bus labai įdomus produkto apžvalga, kuris atrodo būtent taip ir iš tikrųjų aš labai senai norėjau tokį dalyką išbandyti, nes man labai patinka tokie dalykai, visokies įdomybės, visokies naujovės, tad aš buvau nusižiūrėjusi iš Philips firmas būtent šitą pat dalykėlį, garbanoj klip laukams, manimis susiekėjo kompanija Irresistible Me ir pasiūlė išbandyti jų naują produktą, kuris atrodo labai panašiai kaip tas, kurį aš galvojau pirkti, tik vakar gavau į paštę, tad šiandieną šiaip išpakavau, bet dar nebuvau net atidarius, tad nežinau net kaip viduje viskas atrodo. Tai yra plaukų garbanoklis, kuris sutraukia plaukus ir garais, kaitindamas plaukus garais, jisai tiesiog sugarbanoja ir padaro daug garbanų. Tad mano plaukai yra, kaip matote, natūraliai tiesų, iš tikrųjų aš vakar išsiplau galvą ir palikau jas natūraliai žiūti, tai mano plaukai taip ir išdžiūna tiesiog. Kaip matė, tiesi, truputėlį yra pasipūtę, nes mėgojau su dar tokiais gan drėgnais plaukais. Bus puikus dalykėlis išbandyti tiesiog šį aparatą šiandieną su jumis, susigarbanoti plaukus ir pažiūrėsime, koks gausis rezultatas. Ar yra vertas toks dalykas pinigų, ar nevertas, ar yra iš viso, pažiūrėsiu, ar labai sunku yra su jo garbanoti, nes iš tikrųjų, kai žiūriu, atrodo gan lengva, bet kai reikia kartais daryti su tais aparatais, šukuosinas būna daug sunkiau negu atrodo, tad šiandieną pabandysime. Ir keli dalykai, ką norėčiau paminėti apie šį produktą, tai kad jisai turi vieną geriausią dalykų, kad jisai pats išsijungia pabuvus laikui, tai kad žinot, tie sintuvais, tai dabar garbanoklis su žnyplėmis yra ta problema, kad galite pamiršti įjungti ir tiesiog sudeginti namus, ką aš esu palikusi į laukų, tie sintuvą labai daug kartų įjungta ir esu sudeginusi kilimą ne vieną kartą, tad šis dalykas pats įsijungia, taip pat labai greitai įkaista, žiūrėsime, išbandysime ir atidarysiu ir jis viduje atrodo štai taip, tai matote dažta tokia. Viduje čia yra toks keistas dalykėlis, čia yra toksai tikčiukas, aš nežinau, kam jie yra skirti, aš kaip jau dar nežiūrėjau instrukciją, net neskaičiau, tad išbandysime viską kartu, manau, kad išpakuoju patį aparatą. Žiauriai faina spalva ir man patinka, kad jis ne juodas, ne koksai, kaip visi būna tie aparatai, taip jisai atsidaro, užsidaro, čia yra, čia turbūt kur vanduo pilasi. Dar nežinau, ir pats laidas. Tad aš įpilsiu jį vandens, surasiu, kur įpilti vandens, parodysiu jums ir tada grįšiu ir pasidalinsiu ir mes galėsime pradėti jį naudoti ir išbandyti kartu. Vienas dalykėlis, štai toksai mygtukas, tai aš manau kažkur turiu, tai yra amerikietiškas jungiklis, kas yra biškutėlį nusivylimas, nes reikia paieškoti, aš turėčiau turėti jungtuką, tad tikiuosi rasiu ir galėsim išbandyti. Gerai, perskaičiau instrukcijas, radau jungtuką, iš tikrųjų teko gerai paknisti namuose, kokie 20 minučių paieškoti to jungtuko, bet kadangi aš turiu tokį universalų, tai kaip tik radau. Kodėl jis pipsi, nežinau, įjungiau jį ir pastebėjau, kad čia yra, aš nebuvau nesimatę, kai nebuvau įjungtas, čia yra tokie mygtukai, tai pirmasis mygtukas, kur yra įjungti išjungti, tai jisai taip pat nustato temperatūrą, tai yra 380, 410 ir 450, priklausant nuo plaukų storio ir kokių garbanų norima. Taip pat yra karšto oro mygtukas, jeigu nori tų garų ar nenori, taip pat yra nustatymai 8, 10 ir 12, kokių garbanų nori, jeigu nori laisvų, tokių lengvų garbanų, nustatai 8, jeigu nori tokių stipresnių, ryškesnių garbanų, tada nustatai 12, aš čia stačiau 12, vien dėl to, kad man garbanus plaukuose nesilaiko, tad bandysiu 12. Ir po to yra čia tasai mygtukas su R ir L raide, tai reiškia, kad garbanos, jeigu, pavyzdžiui, nustatyti į dešinę pusę, tai visos garbanos suksis į dešinę pusę, jeigu L į kairę ir jeigu A yra, nes yra dar trečia raide, kai kuri tik įsijungia ant mygtuko, jos nėra, tai alternate, tai suksis ar gali būti į vieną pusę, į kitą ir truputėlį sumaišys garbanų, tada suteiks daugiau apimties plauką, tad aš dar nežinau, kurią pusę nustatysiu, tai turbūt tada šiek tiek susiskirsiu su plaukus ir išbandysime šį produktą. Šiandien labai gerai pradėsime, tai tu turi šepetį greitai, prašukuoju sruogą ir turbūt jums su pusė šios dalies, visok pabandyti. Taip pat šioje pusėse, matai, šioje pusėje yra toksai taškiukas, kitoje pusėje jo nėra. Kur yra taškiukas, į tą pusę būtinai reikia laikyti ją nuo galvos pusės, tiesiog jeigu apsuksite, kad nesuveltų plaukų, neatsitiktų nieko blogo. Na ir bandome. Ir pradėsiu taip nuo viduriuko. Na, žiūrime. Pipt. Pipt. Vau. Gavosi ideali garbana.
Jo, visiškai ideali. Dar tokių. Ja, ir tie pipsėjimai, kai nustoja, kai pradeda pipsėti daug kartų, tada reikia išjungti. Tada aš šitai paguldysiu ant pėties, kad jį man išsileisiu taip greitai. Na, bandome toliau, bandome dar kartą. Ir negalima jungti jo, čia reikia per vidurį, nes jisai dar kaip matė truputėlį grįžta. Tada aš čia truputėlį jungsiu. Šį kartą kažkaip nesitrauk iš tos pusės taip labai. Tada. Jo, garbanos, nežinau ar matosi, bet gaunasi idealios. Gerai, pabandome kitą pusę, tada dabar nustatysiu į dešinę pusę mygtuką. Kaip ką gaunasi? Na, atrodo žiauri gerai. Gerai, bandome dar vieną. Vėl įjungi. Garbanoti, tad paimsiu plaukų laką. Na ką, rezultatas maždaug toksai. Kaip matote, jos yra labai labai tokios stipriai sugarbanotos. Kaip matote, jos tikrai matosi tą garbaną, jos nėra tos tokios loose waves. Ir manau, vien dėl to, aš jas darau tokias vien dėl to, kad man geriau laikytųsi. Bet šiaip jo. Ir viskas užtruko ne daugiau negu 10 minučių, galbūt 15, bet iš tikrųjų tai yra mano pirmas kartas, tai kol aš įpratau, yra žiauriai lengva naudotis, rankų nenusideginsite, aš su visom žnyplėm visą laiką nusideginu pirštus, bet to labai labai greitai gaunasi kažkur 3-4 sekundės vienas sruoga pas mane, kaip minėjau. Grįžti pas jis su baigtu rezultatu ir iš tikrųjų tai nėra šukuosena, nei kas, dar aš jas išskirščiau ir truputėlį palaukčiau, aš jas tai garbanuoju su kelias valandas prieš kažkokią šventę, prieš kažką ir kasdieną aš tikrai negarbanuoju plaukų, aš net nesidžiavinu su džiavintavu plaukų, aš tam laiko neturiu, bet kokiai šventi kažkam, tai labai labai geras dalykas ir sugarbanuočiau taip, nes jis truputėlį sukris ir kaip matai aš jas išpurčiau, pripurškiu lakų ir man jau šiek tiek sukrito jau, nes mano plaukai, kaip minėjau, nelaiko garbanos visiškai, tad apačioje parašysiu, kiek laiko man išsilaikė tas garbanas, nes jeigu turite tokius plaukus kaip aš, kurie tiesiog niekas neišlaiko tų garbanų, galite ten purkšti lako ir literis ir viskas, ir man dar nuo plaukų lako kartais dar labiau užtysta tas garbanas, jeigu ten daugiau to skyščio, ja, bet pats procesas buvo labai labai greitas, kas mane tikrai nustebino ir visai nesunkus. Aparatas nėra sunkus laikyti rankoje, aš bijau, kad jis kaip prisipilstas vanduo, jis bus labai sunkus. Taip šiek tiek ranka pavargsta, bet ir plaukus žiavinti man pavargsta ranka, tad jo, labai patogus. Vienintelis minusiukas tie mygtukai, netyčia kartais nuspaudžiau ir pastebėjau, kad nebegavosi man vieną pusę visus jūs padaryti. Ant galo nuslaidžiau ant A raidės, nesusimaišiau aš tom pusėm, bet šiaip, kaip minėjau, tai mano pirmas kartas ir bandy
pabandysiu dar kartą ir garbanas iš tikrųjų atrodo labai labai gerai, tokios jos tikrai matosi tikrai tokios ryškios ir kiekviena garbana gaunasi ideali. Kartais, kai su kai žnyplėmis gaunasi tokie įlenkimai nuo tuos, kur suspaudžia tas metaliukas, kur suspaudžia plaukus, lieka įlenkimas. Su šiuo dalykėliu jokių lenkimų garbanos idealios ir kas man patinka, iki pat galiuko jas idealios ir kartais, kai suki plaukus, tie galiukai išlenda ir jie nesusisuka, tai jeigu turite, pavyzdžiui, tokius susėsnius plaukus ir galiuk, jeigu norite, kad galiukai gražiai atrodytų, tai šis dalykas tikrai tai padarys, bet to suteikia taip daug apimties, plaukai jaučiasi labai labai švelnus ir toks jausmas, kad jie būtų, kai būtų kažkoks produktas, nes iš tikrųjų aš nieko nedėjau, net tik nuo karščio purškiklį, kuris tikrai nieko daugiau nedaro, bet jo, esu patenkinta rezultatu ir žiūrėsiu, kiek man laiko laikysis, kai matėte, tai buvo gan greitas dalykėlis ir man iš tikrųjų dažniausiai patinka labiau efektas, kai jos sugrinta ir būna tokia šiek tiek pasigarbanavę plaukai, dabar, kaip matėte, jau yra labai daug tokių garbanų ir jos yra tikrai tokias matomas, bet laukiu, kada jos truputėlį sugris ir tada šiais daug man labiau patiks, bet šiaip esu labai nustebinta ir ai, dar paminėsiu, tai yra visi mano natūralūs plaukai ir pabandysiu taip pasisukti su tom žnyplėm savo tresus, kada nors pasižiūrėsiu, kas gausis, kaip tenais gausis. Vienintelis dalykėlis, ką dar noriu paminėti, kas man patiko, jeigu paėmate per storio sruogą, šis dalykėlis supypsi 3 kartus ir nieko nedaro, tai reiškia, kad jūs turite ištraukti ir iš naujo paimti mažesnę sruogą, nes kelis kartus aš noriu truputėlį pasukčiauti ir įdėti stambesnę sruogą, kad greičiau padaryti tą šukuoseną, bet jis to neleidžia daryti, tad iš dalies yra gerai, nes tai truputėlį gali užstrigti ir kenkti šiam produktui. Bet šiaip šis produktas man labai patiko, lengvas naudoti, ranka nepavargo, labai greitai įkaista, labai greitai sugarbanoja plaukus. Iš tikro, aš jį rekomenduočiau, kaip pirmas kartas man labai patiko ir iš tikrųjų labai skeptiškai žiūrėjau, nemaniau, kad jis man patiks. Ir kaip man pasiūlė išbandyti, tai pagalvojau, na, aš galvoju, kad čia vienas iš tokių produktų, kad tiesiog sukurta naujovė, išleidžia, žmonės nusiperka, įmeta į stalčių, daugiau nenaudoja, bet aš manau, šį dalykėlį aš tikrai naudosiu. Vienintelis minusiukas, kad jis labai daug vietos užima, tad jį reikės kažkur pasidėti, tad vienintelis minusas toks didžiulis, kurį galiu rasti. Visi kiti nieko tokio nėra. Šis dalykčiukas, dar šis rutuliukas yra gan karštas, tad jeigu norite laikyti ir padėti ant galvos, iš tikro kaista ir jaučiasi karštas, tad dar galėtų būti čia, kad padėti taip ant galvos, kaip pavyzdžiui, ypač viršutinės garbanas suki, kad galėtum padėti ant galvos, nes turi šiek tiek laikyti pakeltą. Bet šiaip man patinka, kad jis sutraukia iki pat šaknų sugarbanoja, tada sutikia apimties. Ir jo, tad parašysiu apačioje, kaip man toliau seksis su šiuo produktu. Kol kas pirmi bandymai man labai labai patinka, esu labai laiminga iš tikro. Ir jaučiuosi kaip per savo gimtadienį, nes tik per savo gimtadienį aš visą laiką garbanoju plaukus, nes jaučiuosi labai šventiškai tada. Tad šiandieną nėra mano gimtadienis, bet aš jaučiuosi labai labai šventiškai. Tad tiek bus iš manęs, jeigu kas išbandėte, palikite apačioje, kaip jums sekėsi su tokiu produktu, nebūtinai šios firmos, ši idėja. Ir tikiuosi, jums patiko šis filmukas ir susitiksime kitame mano filmuke. Ačiū, kad buvote kartu. Iki.